Man patinka vakaras, ypač vakaras uoste, nes vakare išėjus iš darbo kabineto galima uždaryti ne tik kabinetą, bet ir bėdas, problemas, darbinius rūpesčius ir pasidžiaugti Klaipėdą, pasidžiaugti klaipėdiečiais, kurie vaikšto krantinėmis, džiaugiasi kruizinių terminalų, kurie grįžta į šeimas, kurie nemato šeimos savo visą darbo dieną. Mes uostininkai turbūt esam ta profesija, tas rytis, kuri laiko neskaičiuoja. Man patinka Kalėdos, todėl kad galima užmiršti metų problemas ir metų negandas, pasidžiaugti nuveiktais darbais, paskaičiuoti ir perskaičiuoti rezultatus. Kas yra turbūt labai svarbu, užmiršti pyktį. Todėl artėjant tokiom gražiom šventėm noriu visiems palinkėti tik gėrio sekančiais metais, visų jūsų svajonių išsipildymo, didelės sėkmės visai Klaipėdos miesto visuomeniai, uosto bendruomeniai, kad jūsų visos svajonės, jūsų visi norai sekančiais metais išsipildytų.